Labą dieną, draugai. Žaidimo balsų ir Power podcastas, kaip visada, aš esu Edgaras Kožuchovskis. Šalia manęs yra šiandien su pilku džemperiu Rokas Lukošaitis. Po kairę, sveikas sugrįžęs ponas Paryžius Sigitas Višnauskas. Ir nusikirpęs dar, ir su labai gražia takant maikutė, visi naujoviai mūsų Labas laida visiem. Atėjo. Kaip gyveni? Jaučiuosi kaip prastesnė Romo versija, žinai, po vienos savaitės. Po tiek teigiamų komentarų. Tai... Roma labai, žinau, gyrė. Po kokių komentarų? Ai, tai sakė, išbaikutu atsigi, žinai, jamam Roma. Tai... Nu, bet fainai, jo, gera laida buvo. Kaip Roma. Kitą savaitę Edgarą išbaikutuojant, pabandom tada, mane... kokie komentarai bus. Kaip Rokai tu gyveni? Pavargęs. Kodėl? Kodėl daug važinėjai su mašina po visą Lietuvą? Vakar Kaune buvau, tai vėlai grįžau. Kaunas tai Vilnius, supranti, kaip čia būna. Ai, tas nuovargis. Jo, jo. Ir dar geimino belekiek. Gerai, niekam neįdomu iš tikrųjų, kaip jūs jaučiatės, ką jūs darot. Čia yra žaidimo balsų ir Power LED ir mūsų misija yra apšnekėti visas gamingo naujienas, visas gamingo aktualijas. Bet pradžioje, ką žaidėm per pastarą savaitę, antrą savaitę iš eilės lupu Call of Duty Modern Warfare. Atsimeni, praeitoje laidoje aš sakiau, kad išleidau 7 eurų, nusipirkau aš tą digital versiją ant PlayStation 5 ir sakiau, kad nu, 7 eurų vien tik tai už Call of Duty, ką aš buvau tuo metu peržaidęs istoriją, kampeina, nu yra too much. Dabar aš pat truputėlį pradedu tikėti, kad aš galbūt netaip išmečiau savo pinigus, nes aš dabar jau turiu tenai virš 20 valandų, žinok, brot. Su kampeinu jau irgi? Su kampeinu ir su multiplayeriu. Tai 10 valandų kažkur multiplayerą. Ir aš nu, žinau, gal ko man tas multiplayeris patinka, ten eini, grindini, bandai užkelti ant tuos ginklus, kad gauti kitą ginklą, šaudaisi. Nu, bet mane kabina, aš nežinau, aš visą savaitgalį, žinok, praleidau žaizdamas, nes žinai, jau, kai žaidi ir tau darosi po truputėlį blogą nuo to geimo, buvau pasiekęs tą lygį, bet kažkaip labai džiaugiuosi. Bet gerai geimas padarytas, nu, jisai žiauriai sklandžiai veikia, aš beje pastebėjau, man atrodo, šiandien skaičiau komentarus po kažkokiu ten irgi Call of Duty video, kad Hebra verkė dėl to, kad neva tai buvo labai blogas startas to žaidimo. Kad krešino žaidimas, kad neveikia jisai. Dėl krešų sutinku, bet kad jisai neveikia, tai tikrai nemačiau. Nežinau, jum buvo kažkas? Krešino daug. Krešino daug, jo. Bugų daug. O kokie bugai? Absoliučiai, tu ant ko žaidėjai? Visam pas... PlayStation 5. Tu ant PC. Tai ant PC man buvo labai daug vizualinių glitchų. Tai yra net neįmanoma žaisti apšvietimas iš visai išsidarkė tenais, kad kas perėjo Geras. Artefaktais tokiais buvo. Nepastebėjau. Kad tie paprasti bugai, žinu, kur tipaus. Ai, kur charakteris tiesiog. Kur jūrai sienas įstringa, pavyzdžiui, žinai, tas misijas su automobiliais. Ir dažnai aš netyčia išlipdavau. Oi, man buvo, kad užsibugino, kad negalėjau pabaigti misijos. Kad šiaip man labai durna misija. Ten reikėjo man iš naujo. Nes man kvaila irgi naibėjo. Aš vieną kartą iššokau ir įstrigau asfaltę iki pusės. Jo, ir važiavau sunkvežimis ir iššokau. Aš te gelbėjau. bet nu, mažiūrėk, koks skirtumas. Man PlayStation 5, nu konsolė. Vieną kartą man krešino tik tai, bet šiaip nu, viskas, ko puikiausiai veikia, 120 fpsų. Tarp kitko, ant 2K rezoliucijos. Tai gerai, vis tiek. Šiaip labai. Labai gerai. Žaidžiu su player klaviatūra, ta prasme, visom prasmėm yra amazing. Aš tikrai labai džiaugiuosi, tik tai bijau, kad žinai, kaip man dažniausiai būdavo su Call of Duty multiplayeriais, tu užsihypinęs žaidi pirmą, antrą, trečią galbūt savaitę ir po to būna tas... Ai, jau, bet žinok, taip ir bus greičiausiai, nes tiesiog supranti, kas yra mapų rotacija maža, mapų nėra labai daug dabar, kiek ten 12 gal. Nu, pasikartoja. Jo, nu tikrai žaidi ir tu jauti, tie gal game modai tie ir kažkaip tai varijuoja tą žaidimą, bet iš esmės jis toks pat bėgi, šauni, miršti, bėgi, šauni, miršti. Nu, tai tas aš pat, turiu kokius tris klausimus gal. Kaip jums dialogų sistema reikalinga absoliučiai ar ne? Įdomiai, bet jinai bereikšmė, jinai neturi dialogų sistema. Kampeinė. Kur galėt, kai žaidi... Pasirinkti atsakymą, kur atsakyti. Jo, kai su gazu žaidi, jisai... Ai, fainas. Fainai. Pavyzdžiui, man kur, kur privalai sakyti tenais atsakymus. Man jų norėsiu daugiau, kad pajaustum jų realią vertę, nes buvo tik tai gal... 3 ar 4 vietos. Čia šiaip gali biški spoilai būti truputėlį. Ne tokia spoilai, tai, mini, jeigu ką, tai jeigu dar nešaitėt visiškai, tai atsiprašau. Review pažiūrėkite, matysit. Tai iš esmės mano dialogų sistema visiškai absoliučiai nesąmonė. Bet naujienai įdomi. Kodėl apskritai jį reikalinga, man šaudikliai, man nereikia rinktis, ką aš atsakysiu. Du, ar tipo, okay. Nu, bet istorijos, bet istorijos režimas tai yra. Nu, man ir, pavyzdžiui, man labai patiko toj snaiperių misijai, kai, pavyzdžiui, tu ten žaidėjai su gazu ir su Captain Price'o, ne? Ir tau jisai, Captain Price'as sako eiti tą faktorį ir išsivalyti ant tą pastatą. Ir tada man tikrai toksai buvo, o kodėl aš einu? Nu, tipo, o gal tu eik, aš tave pridengsiu? Ir tada buvo ta opcija, kad paklausti jo, seniai, tipo, kodėl aš, o ne tu, žinai? Taip. Ir aš specialiai uždaviau tą klausimą. Todėl, nors, kad mano laipsnis taip, nes aš esu Captain'o tos seržantas ir viskas, žinai. Geras buvo. Man irgi tas buvo faina. Antras klausimas, craftingas.
Š. Visiškai absoliučiai nereikalingas daiktas. Aš jaučiuosi dabar kaip tapau Call of Duty kažkoks ambasadoris. Gerai, vary. Šūdas, bet... Nesmirda. Jisai nėra, kad būtų... Man jisai pridėjo kažko tokio, ko aš nesitikėčiau. Jisai nėra kažkas wow, bet jisai toksai... Na, aš nežinau, kokia čia pavyzdį. Šiaip ta misija buvo įdomi. Man irgi. Aš mačiau, kad daug šiaip žmonių varė ant tos misijos. Man irgi. Jinai sudėtinga, sunki ta misija, bet man davė tokio tikrai vaibo, kad, nu, Call of Duty biškiai iš kito kampo paimtos, taip, kur tu bėgi visą laiką šaudai, ne, tiesiog, o čia tau reikėjo, žinai, taip, sustoti, stealth ir tu turi išgyvent. Bet tai kodėl tau ten rinkti virvę, kodėl kažkokia metalo gabalį, kodėl negali tiesiog rast peilį, su kuria ten tą patį atlikti. Bet čia gal ir norėjo to jausmo tokio, kad parodyti, kad žaidėjas iš aplinkui supančių daiktų gali pasidaryti kažkokius nuginklus ar įrankius. Nu, tai pažaidė Last of Us, ale. O vienoje misijoje, kodėl nepalieki viso to visam žaidime normaliai? Nesunku padaryti visą. Nu, tai kodėl tada iš viso kiš? Nu, bet jo, gal, jo. Bet aš turiu minį, kad įdedi tik tais šiek tiek porciją ir... Tai, kaip aš dar turėsiu irgi big point labai, nežinau, jaučiu sutiksiu. Ir dar vienas dėl multiplayerio. Mm. Kiek ten režimų yra? Ta prasme? Multiplayer, kiek... Game mode, ja. Daug. Hardpointas, Capture the Flag. Hardpointas, Headquarters, Prison Rescue. Kokio velnio pas mane tik du rodo. Tai tu gal nusiemęs, jis yra filtras? Nežinau. Yra, kur tu gali... Pas mane yra su automobilis į dėlėm žemėlapį. Ground Wars ir Invasionas. Ir jo, kur ten tipo vos ne botai. Hostage gal. Kur su botais leidžiasi. Čia šiaip kitas dalykas, ką tu gerai, kad paminėjai. Labai, aš irgi labai nepatenkintas. Kad įsijungtos visus modus, kur yra mažiau žaidėjų, jie yra trumpesni, kaip Hardpointas, Headquarters, Dominationas ir taip toliau, kurių ten šiaip labai daug. Reikia tiesiog eit, viršui yra Quick Game ir quick prie play, Quick Play, va. Ir prie Quick Play tu gali išfiltruoti, iš viso yra berods 9 skirtingi režimai. O tik kodėl režimai. Tada yra multiplayer ir nuėjęs į multiplayer, man rodo taip. Tik du. Bet čia būtent UI'us visas, why? Interfeisas, geras, to meniu, net nemačiau, ką yra toksai, krap, nu, jis ir dar, yra siaubingas. Ir dar, pavyzdžiui, pasirinkė, žinai, kampeiną. Restartinasi game'as, išleidžia į naują ir taip, joining the lobby, kažkas tokio, ir tu gali žaist. Išjungi cancel ir toliau žaidi. Ką aš irgi nepadengiu, meniu man visiškai. Absoliučiai, ir tris kartus update'ai į dieną ateina. Nu, bet čia gal sufiksins tokius gerai, dalykus. Aš tą prasme skundžios, žinai, dėl to, kad skusis gal iš esmės. Tu visą perėbė? Ne, dar nebaigiau, bet jau... O tu visą perėbė, ne? Paskutinis trežas. Ne, aš vat noriu jūsų nuomonės paklausti. Beje, žiūrovai irgi, spoiler, dabar alert. Tikrai, aš tikiuosi, kad tam nesuspoilinsiu. Tai dvi minutės, jeigu Dino kažkas nežaidė. Žodžiu. Su Graves'u tą situaciją, ne, kai reikėjo misijų su tanku tenai kovoti. Taip. Jisai buvo tas pagrindinis priešas, kuris tave išdavė, tarsi, nu, visiškai apvertė kortas pačioj istorijoj. Ir man buvo asmeniškai toks jausmas, kad norėjusi, kad ta istorija rituliuotųsi taip, kad tu jį ten prispaudi į kampą, tu ten užpuoli tą bazę, tu ten jį pagauni ir tu jį tikrai nuturėtum sudorot. Man tas tanko scenarijus visas, kur reikėjo tas tankas susprogdinti, man jisai nedavė to jausmo, kad tipo, aš nugalėjau kind of main bossą. Jo. Man norėjusi toj vietoj, kad tu jį pagautum ir tu jį tą vieną, žinai, iš vieno suvarytumiai. O ten tiesiog, bum, susprogdinai, Graves eliminated. Sutinku iš toks dalies, tipo, bet, žinai, aš esu žaidęs ir šiaip daug žaidimų. Tas pats, man atrodo, nu, pirmas pavyzdys, kažkovė galva, tai Horizonas, man atrodo, ar Zero Dawn gal, ar kažkuris, kur irgi panaši situacija, kad tu kovoji prieš tą blogėti, bet jis įlipa į kažkokią ten tą robotą ir tu robotą susprogdini jo. Ir to pačiu susunaikini. Nežinau, bet... Man jis nesuteikė to džiaugsmo tokio, kad, žinai, kad tu nugali... Nes kas buvo, kai jisai išdavė, man buvo taip pikta, nes buvo misija su jo, kur lėktuviai tave asistuoja, kur tu taip. Pats valdai tą lėktuvą, ten sprogdini viską, jis tau suteikė to tokio, kad jis tavo draugas, tavo naparnikas, o dabar jis sakė, bam, tos užlapių skudurų, žinai. Man... Ir man norėjus jam atkeršyti, žinai, jo to kerta nebuvo tokio. Man labiau norėjus tą paną nušauti. O man kaip tik jinai? Aš nežinau, kažkas buvo. Man jinai patiko visai. Taip, pradėjau nervuoti. Žinai, kad internetas visas, belia kaip dėl jos pamišęs yra. Tai laik, o šiaip ant konsolės reikia siūsti atskirai dalis, nes anksčiau būdavo, kad tu turi siūsti, sakykime, vieną multiplayerį atsisiunti, paskui vos nekaip padonus siunti tuos kampeinus. Žinau, taip dar, ir buvo, nes aš pradėjau kampeiną žaisti, kai dar buvo, nebuvo išleistas multiplayeris, tai man pradžioje atsiuntė kampeiną. O po to išleidimo dieną jau automatiškai, man atrodo, pradėjo siūsti tuos... Bet tai kaip atskiri pakai. Jo. Būna didelių nesąmonių dėl to. Ai, bet žinau. Bent jau anksčiau. Nesusidūriau, kad, prasme, ir gan greitai šiuo palyginti. Čia pripažinti tenka geras game'as visai. Jo. 8 iš 10 stiprus. Šiek tiek kol kas kitoks ir aš manau, kad istorija įsivažiuos dar man. Tai šiaip smagiai, šiek tiek lytesnis, nebėra to durno šaudymusi prieš tūkstantį priešą, kurio nesibaigė ordos visos. Man irgi tai patiko, šiaip jo. Ir... Manau, kai gerą pusę eina. Jo. Tik tais, kad su bugais į blogą pusę šiaip.
Vat jo, kad ant kompo jie tiek paliko, man irgi viškin. O kaip performance'as tiesiog? Gerai šiaip. Puikiai. Normaliai? Jo. Idealiai, tikrai. Žiūrint, ką aš nusistatai pagal settings, bet šiaip tai normaliai. Bet būna kitiems, kad kiekvieną kartą paleidžiant, man, pavyzdžiui, asmeniškai, klausia, ar tu nori, kad mes tau iš naujo nusistatytume. Kiekvieną kartą paleidžiant. Okay. Ir vėl ta lentelė. O mane. O kitiems nemeta, bet kiekvieną kartą nustato, pavyzdžiui, kaip tu pasidarai tą per visą ekraną, full screen, žinai, o kitiems borderless kažkokį ten vėl režimą. Ir kiekvieną kartą leidžiant, turi eiti settingus video ir ten nustatyti vėl iš naujo. Yra va tokių dalykų, kabliukų, kurie tikrai... Bet čia easy to fix, man. Jo, aš tapas nesiskundžiu, bet galėtų tokius dalykus paleidžiant, ko gero metų vienam didžiausio startu, tai tikrai. Dar prisiminiau vieną, gal minusą. Nežinau, kiek tu žaidai, nežaidai multiplayerio. Žaidžiau. Man... Man kaip ir nepatinka, bet aš suprantu, dėl ko jie tai padarė. Nu, pavyzdžiui, tu turi M-kę, ne? Ten tą paprastą pačią pirmą. Ir tu ten atsirakinė ant jos kelis, tris skaupus kažkokius, ir kad atsirakint ketvirtą, penktą, šeštą ar septintą skaupą, tau reikia kelt ne patį tą ginklą M-kę, o tau reikia kitą ginklą pasimt ir kito ginklo levelį kelt, kad tu galėtum atrakinti skaupą, kurį po to dėsi ant M-kės. Šito ne, ir gaunasi taip, kad žinai, nu, tipo, aš suprantu, dėl ko jie tai padarė, ko gero dėl to, kad žmonės išbandytų ir kitus ginklus, o ne su vienu ir tuo pačiu šaudytų, bet taip užknis, aš dabar bandžiau atsirakinti vieną tokį supresorių ant MP5, man atrodo. Ir kad atsirakinti jį reikia žaisti su kitu SMG, kuris, nu, yra, nu, toks. Ir tu ten jį turi kelti iki 13 lygio, nu, tai čia, nu, nežinau, valandą, pusantros, dvi valandas. Ir tu šaudo, jis nešaudo. Ir jis, žinai, jis greit šaudo, bet jo kulkos atrodo kaip plasmasinės. Ir va taip, žinai, po visu. Taip, aš taip nervavausi, galvoju, nu kam tai padarė, bet, nu žinai, aš kitaip nebūčiau išbandęs to ginklo. Tai kaip ir... Bet ar gerai, kad tu, pavyzdžiui, aš Battlefield'ą pasiėmus Karelą ir aš jo galiu 1000 valandų prašaudyti, man gerai. Jo, nes tu ir arti ir toli ir visur gali šiandien. Jo, ir ten pasitobulinim viską, ten ir... Tai va, man tai nereikia uzi išmokti šaudyti, kad aš pačiu, paskui vėl galėčiau su Karelą šaudyti toliau. Taip. Tai o kažkas žaidė kažką be kolumdučio? Aš, The Forest. Okay, o kažkas įdomaus. Jo, tu stebinai. Man buvo Halloween'o vaibas, grinai norėsiu. Čia kaip tik užvakar pradėjau, vakar dar tiesiau, dviesi su draugeliu sėdėjom, sakom, ką žaidžiam. Nenorim nei Tarkovo, nei CS'o, nei DZ, sakom, davai kažką neįprasto. Ir buvo tas Halloween'o vaibas, kad sakau, norėsiu tokio siaubeko. Tai va The Forest, puikiausiai tą vaibą išpildo, nes toks survival sandboxas su tais požymiais žaidė beje? Nežaidės? Ne. Bet nežaidės. O, wow, tai va, kad nors šiaip, jisai... Aš dabar bijau pamėloti 14-15 metų, jaučiasi toks klankį, toks nėra visiškai išdirbtos tos animacijos, matai savo šešėlį bėga toksai žmogeliukai, žinai, nu nėra tokio smūgų, bet šiaip fainas dalykas, kad tu tenai stataisi ten savo namų, kad ten maistas atsigerti, išgyventi ir panašiai. Solo gali žaisti. Solo gali žaisti, bet smagiau su kažkuo žaisti. Okay. Ir jisai turi main story tokį, kaip kad tu gali ten tiesiog statytis nieko, ne, nu, tiesiog gyvent, arba į požymį seniai ten turi dalykus padaryti, kuris vėliau turi endpointą, kada baigėsi žaidimas. O ten yra kokie challenge'ai, ne. Achievement'ai? Achievement'ai yra, bet challenge'o kažkokio, kad kaip misijų tokių nėra, tau yra tiesiog tavo tipo knygutė. Sandbox'as. Jo, tavo knygutė, toksai to-do list, tipo ką ten turi padaryti, bet tas to-do list yra misijos, kurios turi vykdyti, kas main story padaryti. Bet jis nebaisus game'as. Baisus. Ai, baisus. Jisai toks baisus dėl to, kad jis yra siužetas, labai trumpai. Skrendat lėktuvu, kažkokia bėda lėktuve, jisai sudūžta negyvenamai saloj, tu skridai su savo vaiku, visi keleiviai žūsta, tik tu ir tavo vaikas gyvas. Ta vaiką pavogė kanibalai. Ir tu turi išgyventi. Ir tie kanibalai, tie vietiniai, tokie plikščiai, žinai, nuogi bėgioja ir ten tave bando užpulti. Vieni su skeletais, kaukolėm, ten, žinai, apsikabinę tokie. Okay. Ir plotvistas, kad tu nuėsi į požymius, ten pamatai, kad tie kanibalai ne tik tai tie žmonės, bet ir mutavė tie kanibalai. Visokie ten su 8 kojom, ten tokie, žinai. Okay. Tai toks yra siaubo elementas. Okay. Tai ką, rekomenduoju. Ką Sigitas dar žaidė? Wolfensteiną, The New Order, jis rašiau. Žinai, tu pradžioje, kur lėktuvas skrenda, ten kovoja. Taip. Ir supranti, ant kiek greitai žaidimai sensta. Ir tavo, atrodo, vienas dalykas 60 FPS lokas yra, nu kas nėra šiaip blogai, taip. Bet jauti, kaip čia pasakęs, tokiam žaidimui nori visą potencialą duoti. Ir ieškai kaip atrakinti ir nėra net optionso tokio ir turi ten per settingus kažkur per failus, nu tai tada nebežaidžiau su tais settingais, bet pats žaidimas kaip ir faina, bet jau per senas kažko. Žinok, aš labai negražiai paseno jis. Aš tą game'ą bandžiau žaisti, nes prisimenu, ar ant Xbox'o gal Game Pass'e buvo. Jo, ir aš Game Pass'e irgi bandžiau, žinok. Ir aš du kartus bandžiau įžaisti ir aš vis nuėdavau. Ir man visai kaip ir kabina lyg ir ta istorija, bet jis toks jo, tu žaidė kaip tų laikų tokį shooterį, žinai, tiesiog. Jis kaip Dumas, galima sakyti. Nu, prieš vokiečius. Nu, jo. Nacis tai yra. Gal biškelį... Ne tiek, kiek Dumas, ten ne tiek. Jo, ne taip. Nu, bet žinai, pasiėmė du mašinganus ir Sirio Sam.
O kilintus metų? 15 gal kokių 16. Venue Order yra 15 metų. 2001 kažkilintų. Negali būti, Sigitai. New Order? 2015 tikrai ne. Nu, pasižiūrėk. Tas MacBook'as, aš dabar nemokau. Aš pažiūrėsiu to, jeigu nori. Gerai, palauk, vėl neatsimenu. Tu išjungsi Word'ą, nebarasi kaip įveikti. Vai va, Safari. 2.14. Safari net nenaudoju. Kelintais 2.14, Witcheris 2.15 išėjo, tikrai geriau atrodo. Ja, ko gero. Bet, sakau, pati pradžiūrėtumėm lėktuvę labai taip... Jo, ne kažką. Okei, tai čia visi. Jo, labai šiaip gerai. Daug laiko nebuvo kažkaip geimintai. Prieš geimingo naujienos gimrumui, ačiū. Šiaip aš kuo toliau ateina God of War'o Ragnarok'o startas, man atrodo... Ragnarok'o dar žaidžiau. Diską. Aha, tu... Gerai, tiesiog sakai klausimą, gali kažką sakyti ar ne? Jo, galiu. Rytoj jau review paleisim. Nu, aš šiandien sugarsinau visą tekstą. Ja. No, tai gerai, tai labai gerai vienas laikau, kuris nieko nežino realiai apie geimą. Ačiū jums. Tai gerai. Ar verta imt? Ar neverta? Sigi. Kas? Ar galvom pradžioje reklamą pradžioje paskaityti ir po to... Paskaityk reklamą. Tai God of War Ragnarok naktinis startas lapkričio 8 dieną, 11 valandą. Taipogi Game Room, sako. Ir galėsit laimėt kolekcinę pakuotę, ir šiaip prizų bus. Prašau. Pas Game Room ir VRC Generations išleidimas turėtų būti šiandien. Ja, tai šiandien tai žiūrėsit laidą, tai tikriausiai bus vakar. Kieno išleidimas? Pasaulio ralio čempionato Generations, bet 35 eurų, tai kainuoja pats žaidimas ir šiaip visai neblogai atrodo, iš tikrųjų. Ir nepamirškit, kad Game Room'as neturi tik tai game'o ar ten stalo žaidimo ar kažkos periferijos. Jie turi vačius stacionarius kompus. Nuo 970 eurų iki 2000 monstrų. Ir šitas tenai... monstriukas dar nukainotas 200 eurų, tai visai prašau. Geras dylas. Aš šiaip iš jų noriu dar vienas ausinės nusipirkti, aš iš jų noriu nusipirkti... Šiaip man vienam toksai vaibas yra, kad Game Room'as toks, nu, rimčiausias pardavėjas. Vėliau nešys gamerių Lietuvoje. Nu, bet tikrai, nes visko gali gauti. Su tikrai normaliom kainom. Taip, kur jos atitinka, tai šiaip, jeigu žaidimai, tai yra bent jau Storo, nu, PlayStation ar Microsoft jo. Storo kainas. Man taip patinka, žinai, kad atsiranda tie papildomi renginukai, kaip naktiniai startai. Čia žiauriai. Kaip kažkokie, pažiūrėjai, net karantino metu jau ten gali nuvažiuoti vietą ir atsijimt pro langelį vos nepaduotą. Išgelbėję, ta prasme. Ir šiaip visiškai. Vietoj tu randi ten belekiek ten tų visų figurėlių, visų kito, apsižiūrėt, tai faina. Tai gerai, dabar gamingo naujienos. God of War Ragnarok, ar verta pirkt? Ar verta pirkt dar nesakysiu, bet galiu pasakyti nuomonę. No. Ar jaučiasi kaip DLC? Taip. Jaučiasi. Bet. O tu, tu jį perėjai? Ne, dar. Bet daug įleidai, ne? Laiko. Daug. Nu, vat. Šiaip daug side questų visokių yra. Viso kito. Kaip ir pirmam. Bet geriau grafiškai atrodo, tikrai veido animacijos labai fainiai atrodo. Netgi beje pridėsiu, kad jos taip gerai atrodo, kad tai kaip industrijos etalonų tapo tas. Okay. Jau skaitėjai skriptą, tikrai. Aš galvau, bet taip sakė, tai bent jau paminėjau. Aš galvau, kad grafiškai taip pat visiškai atrodys. Pagerintai, tikrai jaučiasi, kad tas pagerėjimas ir okay. Be to, jeigu turi gerą teliką, tai gali išspausti maksimumą, arba rimtą ten 4K FPS, man atrodo, su visais senas pribombasais, jeigu gerai, o šiaip ten 120 FPS gali išspausti. Nėra jis ten revoliucija, tikra evoliucija, tų naujų ginklų ar kažkokių tokių tikrai nu, nėra taip, kad tu gausi labai daug, bet vėliau kažkas atsiranda papildomo, bet pradžioje jo, gauni savo kirvį, gauni tuos bleidus, skydą, kurį irgi gali tobulinti ir keisti. Ir atrėjus, aišku, ten su savo lankais, naujų gauna ten strėlių ir panašių dalykų. Šiaip veikėjai labai gerai perteikti ir ypač tie nauji veikėjai, nu, pavyzdžiui, labai gerai jos pristatė jo, ir sakė, jos parodė. Kažkaip tai irgi minėta buvo, kad jie labai atsiskleis, jie nebus pamiršti tarsi. Žinai, kaip būna antraplaniai vaidmenys kažkokie ir jie tokie blankus labai. Taip. Tai God of War Ragnarok turėtų pažadėti, kad jie irgi turės savo tokį svarumą tame žaidime. Ir yra be to tokio lėtumo, kur tu turi tiesiog įvykdyti atidaryti kažkokius vartus ir turi praeiti, kai iš kiekvieno kampo išlenda vėl monstriukai, labai įkyrus kai kurie, padaužai, grandinė patraukė, nueini į kitą vietą, padaužai, grandinė patraukė, atsidarė vartą, vėl praplaukė, vėl kažkur nukeliauji. Yra to tokio, žinai, keliavimo. Filerio vadinamo. Okay. Ir iš techninės pusės labai, kas jau daugiau žaidimais domisi, pagauna tos momentus, žinai, kur pralinti tarp dviejų sienų tenais. Už loading screen. Ir loadingas. Jo nebūtų pas keturių versijos.
Nes tu galėtum tiesiog praeiti. O čia reikia užkrauti papildomą dalį duomenų ir taip, būtent tuos kišą. Ir jų gan daug, žinok, ir tas jį labai pradeda jaustis, nes, pavyzdžiui, nu, tai yra didelis žaidimas ir pas 4, aišku, tai, nežinau, man atrodo, kambarį gali išskrist su tokio gėjimo. Degai, tu visiškai liepsnotamas. Su kiesintuvų reikia tiesiog žaisti. Tai... Gaila, kad PS4 idėjo, aš tikrųjų galėjo tikrai į priekį pastumti gerokai, bet žaidžiant PS5 nesijaučia, žinai, kad tai būtų last genas, tikrai toks normalus, ir DualSense, tas, pavyzdžiui, irgi įgyvendinimas irgi jaučiasi, bet ne revoliucija, bet okay. Normaliai, žinai, ten toks. Romas minėjo praeitą laidą, kai jisai buvo, kad God of War Ragnarok reiškia, kad tai bus potencialiai istorijos būtent Kratos ir Atrėjaus pabaiga. Tai čia nepaslaptis, tai yra, jie sprendė ar daryti trijų dalių tą visą God of War'o dalį ir jie nusprendė į dvi dalis. O tai ką tai reiškia mums kaip žaidėjom? Ta prasme, baigsis tas God of War Ragnarok, viskas, ne, and game over? Kas tai reiškia, tai pavyzdžiui, pirmoji fazė, sakykime, buvo su visais Olimpo dievais ir panašiai, Graikai, ten graikų mitologija, čia perina į tą vikingų mitologiją ir tai vikingų tos šiaurės dalių ten baigėsi tą visą, nežinau, vėl fazę, žinoma, čia vos ne kaip Marvelio gaunasi. Taip, taip. Ir jie gali keliauti toliau, gali būti paskui Japonija, kokia Kinija, Romėnų vėl kokie devai, žinai, dar kažkas, jie gali tiesiog plėsi visatą visą šitą. Ir tiesiog čia toks kaip ir tų vadinamųjų North mitologiją. Ai, nes matai, mes kažkaip anas iki, kai kalbėjom, aišku, dabar vis kiekvieną laidą tos informacijos vis daugiau atsiranda ir mes galim tada daugiau žinoti, bet praeitą laidą kažkaip galvojom, kad nu, vos ne God of War Game Over, viskas daugiau reikės tik tai jau naują vos ne frančizę kaip tęsinį daryti ant to. Čia, kaip žinai, Uncharted su ketvirta dalim jau taip. Visiškai atrodo užraukė, bet vėl kalba, kad jau gal ir gamina sekančią dalį. Jo. Tai čia, žinai, yra tokių spekuliacijų. Kol kas dar toks pinigą gali kalti. Kada išeina žaidimas? 9 lapkričio. Tai čia lygiai už savaitės. Taip. Turiu klausimą. Ar God of War Ragnarok yra tas pats, kas Spider-Man Miles Morales buvo pirmąjį Spider-Mano dalį? Nu, žinai, kur, tipo, kaip tas pas, kas antras geimas, bet tiesiog tai geimas tas pats trumpesnis, kaip DLC realiai jaučiasi. Ne, taip tikrai ne. Daugiau. Daugiau. Ok. Ta prasme, tai... Tada gerai, nes aš jau bijau, kad, žinok, sakysi, kad Ragnarokas yra realiai tiesiog didelis DLC. Čia, žinai, kaip nusipirki tortą ir sakai, another one. Taip. Paduoda ne tokį pat, bet jau su papušimais didesnis, storesnis, žinai, ir nublembas skanesnis. Aš manau, kad Edgaras peržadės tikrai čia sproginės iš laimės, kaip tas fejerverkas. Manau, aš žinok, taip manau. Ar tai bus metų geimas? Geras klausimas. Žiūrim, kokie konkurentai dar, žinai. Nu yra, Elden Ringas. Tikrai, Kalisto protokolo, man atrodo. Elden Ringas žiauriausiai bus pasispardas. Jis potencialiausias konkurentas, jo. Ta prasme, dešimtuko neduočiau. God of War? Jo, bet... 9/10. Bet, ta prasme, daugiau nei devintukai norėtus duoti. 9.5, nu tai... Ta prasme, tikrai iš tų bus topinių žaidimų ir kas nusipirks, ta prasme, manau, kad nesigailės. Ar verta 7 eurų? Ko gero, jo. Nes va mes su Edgaru kalbėjom 7 eurų už istorijos režimą, kurį tu perėsi per max 15 valandų ir viskas numesi į stalčių. Ilgesnis, ko gero. Ilgesnis? Gal, nežinau. Jeigu atvirai, kiekvieną priklauso kaip žaidžia, nu, nes labai daug side questų, iš tikrųjų, jo. Per visus keliaujant, tai ten tikrai daug valandų. Ir tai Miles Morales, nu, trumpas jis. Ir nu, šiaip jis tiesiog išėjo vos ne už... kelių mėnesių atrodo, tai naujas biški veikėjas, biški, bet tas pats miestas, tas pats viskas, o čia viskas naujai. Okay. Dabar ne, kur tu čia bėgdavai, palauk, keliaut galėdavai dar su kanoja, jo, plauk. Tai dabar dar šunų kinkiniai, ten visa kita atsiranda. Rogės. Jo, ir nu, žiauriai fainiai, tas okay, kažkas okay, naujo. Okay. Ir atsako, nauji veikėja, blema, kiek įneša naujų vėjo, ir ta prasme, iš karto, žinok, nu, pirmos ar dviejų valandų parduota. Biški pradėjai su gadin žaidimą pradžių, kai pradėjai pasakoti, bet dabar aš... Ne, ta prasme, yra tas toks pažadį porą valandų ir kabliukas, žinai, nugarėlė, taip jauti. Edgarai tikrai perėsi, aš manau. Aišku, čia, čia yra... Ta prasme, kiekvieną PlayStation'o žaidėjo, ta prasme, taip savininkui, tai yra privaloma. Jeigu statyt PlayStation'ą, tai šalia stovi Kratosas. Jo, šiaip iš esmės. Tiesiog, nes tai yra neatskiriamas frančizės toks kaip, nu, žaidimas. Čia, ta prasme, plus minus kaip Master Chief Xbox'o. Šiaip kalbant apie žmonės, kurie šitą žaidimą anksčiau žaidė, God of War Ragnarok žaidimas kai kuriems pirkėjams
buvo parduotas net 10 dienų prieš išlydymą. Koks čia didžiulis failas šiaip yra tų parduotuvių visų? Nu, aš suprantu, vienas didžiausių metų startų, natūralu, kad tu išsinti daug ir nu, anksčiau, kad nu, visi turėtų. Taip. Ir, bet kai išsinti jau pačiam pirkėjui 10, nu, pradėjo spoil, po visą internetą, video, walkthrough ir panašiai. Čia, čia, jeigu aš gerai atsimenu, tai čia tiesiog buvo, kad tos mažos parduotuvytės, kurios nu, ne taip rimtai žiūri tą atsakomybę, kad tau duoda developeris tos žaidimus anksčiau, jie tiesiog pradėjo pardavinėti ir iš to biznį darytis. Ir gavosi, kad kai kurie žmonės gavę anksčiau tą kopiją žaidimo, jie pradėjo, jie žaidė ir pradėjo dalinti spoileriais. Nes jie neturi nieko pasirašę, aš žaidžiu. Jo, aš tiesiog, aš jau gavau žaidimą. Tik įdomu, kaip reaguoja, nebent čia offline žaidė, aišku. Bet ar jie, ar jie gali surišti, ai, jo, jie mato vienrai, kad ne, tu online, aš pavyzdžiui, turiu žaisti būtinai offline pasidaręs. Kodėl? Ne, kad kiti nematytų nei achievementų, pavyzdžiui, kokie, kurie gali išduoti ir istoriją net. Smart. Matai. Nu gerai, čia aišku sąlygos tas jau, kai jau na, na, tu žinai. Aš pasirašiau NDA tą visą dokumentą. Tai. Jo, tie žmonės, kas gauna tas kopijas, tiesiog žaidžia ir sako, aš jau pasidalinsiu ten kažkokį jo, video ten sukėlė ir nu, tapsia, iš tikrųjų... Šiaip dabar jo, darbėje, kas va žiūrit laidą irgi dabar mūsų dienai, tai savaitė iki išleidimo liko, jūsų atveju gal kiek mažiau, bet tikrai, jeigu norite išvengti spoilų, nu stengitės kiek įmanoma mažiau internetės ten vaikščio. Negooglinkit. Jo, jo, nu nes tikrai daug. CD Projekt Red anonsavo The Witcher pirmo žaidimo remake, čia dar praėjusią savaitę kažkiek truputėlį paminėjom. Šiaip cool. Ir tas kodinis pavadinimas tas tavo mėgstamas. Canis Majoris. Canis Majoris. Nu. Bet Unreal Engine 5, žinau, kad bus varikliukas. Yeah. Šiaip cool. Super. Šaunuoli, kad jie. 2007 metais, bras, pirmoji dalis aš buvo aš bandžiau žaisti pirmą, aš bandžiau ir antrą. Antrą jau dar pusę velnižiam, bet kvos mechanika visą kitą. Nu, blema, kaip norėjęs va, būtent remake. Ir šiaip yra. Labai cool, kad bus. Šiaip žiauri. Šiaip šaunuoli lenkai. Jo, jo, jo. Tikrai, ne, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Nu, tikrai šaunuoliai. Rodo tikrai, kad gali ir, nu, nebūtinai Amerika turi ar Kiniją valdyti gamingą. Lenkai puikiausiai su to tvarkosi. Gal faina, kad jie nepasidavė tam, kad jūs nemokat jieko daryti cyberpunk, aš čia būgų būgas ir kad nepasidavė ir va, pristatėm tiek projektų. Bet pamėt ir mum buvo moralkės biški po cyberpunko. Nu tikrai atrodo galvom, nu bet perėjom blebą, fainas game. Labai fainas, nu. Tikrai labai geras. Ir dar iki šiol cyberpunko anime, tos pagrindinės dainos klausaus. Nu žiauriai gerai daina. Edge Runners? Ja. Eidos Montreal studija dirba ties naujų DSX žaidimų. Šiaip cool, kad šita serija grįžta. O tu patinka tas naujausias? Paskutinis buvo Human Revolution. Yeah. Aš jį žaidžiau, man tai jis patiko. Man, aš jame būčiau kelis dalykus kitaip daręs, bet aš jį taip senai žaidžiau, kad aš jau nu, labai mažai ką atsimenu. Bet ką atsimenu, man labai patiko. Veikėjo vardą vien atsimeni? Žinau, kad buvo sakinukais. Nes ant visų bukletų. Jo, jo, kaip Neo vos neišmatė. Ar tik pradeda atsimint, kai sapnavo, kad su tais sparnais kyla kaip Ikarosas. Bet tais laikais, nu, kiek aš atsiminu, man DSX buvo cool dėl to, kad nu, ten gėjimas, kuris tavo veikėjai duodavo tiek skirtingų būdų, kaip tu gali jį tenai daryti, kaip jisai apeina. Jo, išsitobulint kūną. Šiais laikais, kai mes turim jau daug šiai pavyzdžių, tas pats cyberpunkas, nu, įdomu, ką jie naujo sukurs. Jeigu jie išvis bandys kažkas kurt naujo. Bet čia grinai cyberpunko toks vaibas. Taip, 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 absoliučiai. Tai aš nesu irgi to žaidimo, tos serijos didelis gerbėjas, bet man patinka, žinai kas, kad jie pradėjo prikeltas senas geras serijas. Taip. Gal ir Tifa gal prikels. Jo. O Tifa tu laikai, kad tai geras žaidimas? Aš laikau, kad jį galima padaryti labai geru. Mm-hmm. Sėlinimo, tokio plėšyko simuliatorių, nu blem, tikrai galima. Jų nėra daug tokių žaidimų. Ir tokia istorija ten tokia tamsesnė, čia galima padaryti ir išsukti, ką žinau. Nu, aš irgi manau, kad ten galima išsukti labai gerą game, kuris ypatingai šiais laikais daug. Ir ant šešėlio, ten visi žaidimas, no. Žinai, toks gaunasi tamsoj, nu tai tikrai. Ir be to uždarė Hitman Go studiją, irgi ten Monrealyje, iš esmės ten čia tas, kur Eidos Monrealą mobil... ir kitą nupirko tie Avalanche. Ne, Avalanche, jo. Tai būtent Hitman Go, tai pakeliu mėnesį iš karto uždarė. Čia gailo. Kur mobilus buvo Hitman Go. Ir nebūtinai, tai buvo ir ant kompiuterių. Okay. Bet šiaip jis visai fainas, žinau, būdavo pagalvoti, kaip ten apeit, visą kitą toks strateginis man visai patiko, tai tik nu, tiesi ko gero nebebus jau. Grįžtant dar prie Call of Duty'o. Tai per 3 dienas šitas game'as nuo išleidimų uždirbo 800 milijonų dolerių. Ir tai yra greičiausiai parduodamas visų laikų Call of Duty žaidimas. Kaip tik šiandien dar pasidomėjau, man buvo įdomu, kiek kainavo kur šitą game'ą. Tai jis kainavo apie kažkur 300 milijonų. Tai pusę milijardo atmušė iš karto. Daugiau negu pusę kelias... dolerių, jo. Tai per 3 dienas jie atmušė realiai
dvigubai geimą ir čia tik tai 3 dienos. Tai jau tik kokie čia yra, man tai truputėlį net protu nesuvokime. Bet tai pinigai. Žinai, kas dar faktą tai pridedi tą, kad GTA lygio tikrai toli gražu nepasiekė. Bet vis tie. Bet GTA taip. Taigi. Ne, nu bet stil, nu, kad tai yra nu, tai pats. Jo, tai čia nu, žiauriai daug, bet aš turiu minį, kad atrodo nesveikai daug ir yra GTA. Ne, nu GTA vis laik bus GTA, bet nu GTA išeina kas 13 metų jau šiais laikais. Šiais laikais. Rockstar game išeina jo, kas 10 metų. O Call of Duty kiekvienais metais. Tai kas 2 dabar? Call of Duty. Ar tikrai? Dabar jie planuoja kas 2 liktai išleidinė. Galvoju tik pertrauką padaryti, bet velnės žino, pagal visas prognozes liktais pertraukos ir tos gal nebebus. Mm. Kaip mane sunerimino šitą naujieną. Assassin's Creed Black Flag'as sulauks tęsinio. Šiau galvau, yes, geriausias Assassin's Creed'as turės dar vieną dalį, bet bus ten kas anime filmukas. Yeah. What? Yeah. Anime jo. Tu, koks tu man siuntai tą naujieną, aš tu net neperskaitai. Aš pažiūrėjau antraštę, galvau, jehei, žinai, gerai. Aš irgi panašiai galvojau, pat paskui pasiskaičiau. What? Tavarsia, nu, gal geras bus kaip Edge Runneriai, Cyberpunk. Gal kokiam, žinai, bus kaip Edge Runneriai ir panašiai. Tai tiesiog, kad ta Black Flag perkels į serialo formatą. Gal kokį tesinį patarį, žinai, su Corvey ir kokia buvo pardė. Koks ten pagrindinis personažas buvo? Edward Conway? Jo, Connor. Ken Connor, Conway. Nežinau, kažkoks pardu, Edward. Nežaidžiau to. Jo, bet saks. Nu, gerai, mums... Nusivylęs veidus. Na, aš tikrai pamačiau, aš tau siunčiau tą naujieną, šiandien galvau, gal tu nebus įtraukęs jos, tai galvau, kad čia big deal, žinai. Electronic Arts dirba ties trimis Marvel žaidimais, kurių vienas bus apie Iron Maną. Velnės sukurt, Iron Maną geras superherojų žaidimai yra velniškai sunku, man visi atrodo. Trys bus adventure gamei. Ką tai reiškia? Kas jo? Kaip Spider-Man'as? Ne, nuotikio... Lemon. Ar tai bus kraujo? Uncharted, Tomb Raider, The Last of Us, visi tai yra action-adventure gamei. O kaip tu įsivaizduoji Iron Man žaidimą? Adventure. Skraidai. Puh, puh. Visi pastatai sprogsta? Jo, jo, galėtum ten skraidai, bet laisvis keliauja po žemį. Antimas. Antamas, kuris niekada taip ir... Bet jis skraidė visai, kol neperkaisdavo ir... Nežinau, nu man tas, kad EA tai daro. Bet jiegi naujus, pavyzdžiui, Star Wars labai gerai padarė. Nu jo, bet... Jie gali, gal. Gali, gal. Bet jie, žinai, jūsų Star Warsus dabar paėmė Marvelius, ar žinai, tokių... O kas tie kiti du, pavyzdžiui, pagal tave? Aš tai turiu variantus, kad tai bus Deadpool'os koks nors. Ai. Ir dar kokį įdėkim Wonder Woman'ą, ne? Nepopuliari nuomonė, bet Deadpool'as man tik filmas. Nu, man žaidimai tai kažkaip ne. Man žaidimai irgi labai šudini, bet aš bet visai smagiai pažaidžiau. Man, nu, jie turni, jie durni, paprastai labai žaidimai. Būtent. Bet tai, labai filmas, tokia. All right, jo, jo, jo. Bet žaidimas, sorry. Mm-mm. Bet, o palauk, tai gerai, jeigu elektronikas... Bet žiūrėk. X-Menų senai nebuvo, beje. Bet žiūrėk. X-Menai būtų cool. Tie Spider-Menų, kurie daro apie tą Wolverine. Uh-huh. O gali jie irgi tada apie Wolverine daryti, ar kaip čia veikia? Tikriausiai. Bet tai ką tada, išės du Wolverine žaidimai? Avengerį dar vieną. Avengerį dar vieną. Bet rimtai, kaip senai nebuvo X-Menų, kur būtų visi, ne kažkuris vienas. Jo, nu, ciklopo, tenai kitą audros. Visų, jo. Bet wow. O nebus tada, pasakyti, nebus tada tas, kaip buvo su tuo... Koks ten tas geimas, kur tu ten už merginą pradžių žaidėjai? Avengers? Avengers'iniai tavo. Avengers'iniai tie. Kur nu, tipo... Nu, pradžia pusė velnė, ar žinai, ta tokia buvo, bet paskui... Pff. Bet aš nežinau, ta prasme, elektroniniai karsai šitos... Gal. Man idėja smagiais, bet man EA biški gazdina. O šiaip Wolverine'o tas geimas pagal Microsoft'ą išeina kitais metais. Kuris? Naujausias Wolverine'o game'as. Spider-Man'o kurėjo? Ja. Kaip Insomniac, tu... Ja, ja, ja. Jau kitais metais? Microsoft taip tai teigia. Tai kitais metais Spider-Man'as išeina naujas. Tikrai neišės Wolverine'as ir kitais pačiais metais. Nes jie pasakė, kad jie Sony valdo ekskluzyvų visą tą rinką. Vien kitais metais išeina Spider-Man'as, Wolverine'as ir panašiai. Tai jie gal irgi turi šaltinių, žinai, kad tai gal ir tikrai išėjo. Ne, aš manau, kad jie blefuoja. O kodėl, pavyzdžiui, išleidžia birželį Spider-Man'ą? Iš kur Microsoft'as žinotų, kada Sony leis savo ekskluzyvus? Rimtai. Nu, tiesiog taip, aš tai manau, kad išaudo. Nu, tikrai, nu, gali, koks tolkas Sony leisti Spider-Man'ą, kas bus nu, big game'as, ir Wolverine'ą, kas irgi bus big game'as. O kodėl, tu išleidi vieną, sakau, kokį gegužę, o kitą išleidi spalį. Ir visus metus, va, tai padengi su dviem ekskluzyvos topiniais. Kas yra normalu, ta prasme, nes su vienu ekskluzyvu per metus nu, neištrauksi. Nu, tai nebus. Nu, Microsoft'as, akivaizdžiai, tai rodo, tai kad nelabai ištraukia. Tai jis 10 metų ištraukia su vienu ekskluzyvu. Jo, su Halo? Jo, kokie Halo. Marinavo ilgai tenai.
Šiaip, kalbant apie Microsoft, Phil Spenceris pripažįsta, kad Xbox trūksta ekskluzyvų. No shit. No, grinai. Ką ir galvoju dabar. Ir praėjo per daug laiko nuo tikro Xbox'o hito. O koks buvo paskutinis? Tai Halo. Forza? Halo, turbūt. Ne, bet Halo Infinite nebuvo hitas. Nu, bet, ar buvo? Nu, čia, man atrodo, jų kozeris. Jie norėtų, kad tai būtų nu, hitas, ikonis, bet tai jau. Nebuvo toks hitas, kaip būtų, nežinau. Jis nebuvo populiarumo prasmės, nebuvo hitas, bet jie tai leido kaip savo kozerį. Nu, kas buvo? Xbox, pasakyk bent vieną tikrą visų laikų didžiausią Xbox hitą. Nu, Forza šiaip iš tikrųjų, kaip ir sakė. Bet Forza yra lenktynių gėjimas. Nu, visų, tai sakyčiau Halo 2. Kuris išleistas kada 2000? Belė kiek senai. Nu, pradžiu. Nu, čia, jeigu kalbam apie... Nu, Gears of War'ai visi ten. Irgi, ai, nu, jo, Gears geri. Of War'ai, tiksliai. Pavyzdžiui, Gears 5 man tai jo. Labai patiko, nu, atrodo pasakiškai. Galėtų Gears šiaip tikrai 4, suputė. Irgi, ką, jie dabar norėtų naują kažkokį kažką išleisti, ne? Fable gi bus. Fable, jo! Bet, Forza, kurie jį daro. Bet tai Fable, kaip senai buvo. Fable, tai 90, kokie 7 metai ten. Nu, antras Fables man, pavyzdžiui, labai patiko. Na, aš dabar nepamenu, ar pirmą ar antrą žaidžiau. Nu, bet jie turi tų vardų, labai tiesiog darykit, Hellblade laukia antrą dar. Jo. Bet jo galėtų tikrai kažką. Šito studijo, gal žinai kažką. The Witcher serialas netenka Henry Cavill aktoriaus, jį nuo ketvirto sezono pakeis Liamas Hemsworthas. Kokias nuomonės? gerai, gal pas mane nepopuliari nuomonė, bet aš nematau, aš matau tam big deal, kurie žiūri serialą ir jie pripratė prie vieno aktoriaus ir pasikeis kitas, bet man atrodo, kad Liamas irgi kuo puikiausiai gali tą atlikti rolę. Gal čia, tik tai, kad tas pasikeitimas iš trečio ketvirtai vyks toks iš nieko. Man labiau galbūt būtų fainai, jeigu, viskas gerai, jeigu pasikeičia, bet labai norėtųsi tada, kad keistųsi ir siužeto linija, kad nebūtų... Nu, aš manau, kad tai negali ir keistų. Kad nebūtų tai, kad mes tęsiam trečiam sezone... Ir tiesiog jo, ir kad, switchas atsitiko. Jo, ir kad ketvirtam staiga... Geraldas tiesiog pasikeitė. Labas Geraldai, visai kitam žmogui. Jo, jo, jo. Ten lieka Yennefer ta pati, nu, visi Siri ta pati. Ir staiga tik tai, puf, Geraldas pasikeitė. Šiaip Netflix'as, žinot, turėjo būti moteris Geraldas. Kad tu jokauji. Jie bus populiaru, žinai. Jo, iš tos pusės. Bet šiaip tai... Geraldina. Šiaip, Liamas tai geras aktorius yra, tikrai. Taip. Bet Henry Cavill tiesiog visi pripratė prie jo. Buvo, kad ir... vos neboikotuosim serialą. Ai, tu, jie ten, tegul, žinai, kai aš sakau, internetas šūkoja, o vis tiek toliau... Šūnis loja, karavanas rieda. Exactly. O šiaip Henry Cavill geras buvo aktorius. Yra vis dar geras aktorius. Čia, žinai, yra tas bairis. Turėsim, tipo, Henry Cavillas grįžti į Supermeną, ką mums tai kainavo. Jo, bet čia dar klausimas, ar jis iš tikrųjų dėl to tik tai dėl Supermeno? Aš tai manau, kad būtent nesuderint jau pavyksta. Aš manau, kad jisai galbūt yra kažkokių kitų irgi niuansų, kur sako, kad galbūt... Ne, kad Henrys gal, pavyzdžiui, nesutinka su kampu, kuriuo eina Netflix'as. Jis hardkorinis fanas. O jis yra, jis, būtent, jis yra hardkorinis raganiaus fanas, o Netflix'as gali būti, kad ha, mes padarysim tai vat savaip. Ir jam tas tiesiog iš principo gal nepatinka. Bet čia vėl, tik tai spekuliacijos. Nu, gal. Nes jau... anksčiau jis ten sakydavo, aš šia dalinuosi, manis vos neklauso, būdavo tokiu. Taip, taip, taip. O jisai, nu, nepaslaptisgi, geimina, pats knygasgi skaitęs Witcher'e viską. Kalbant apie žaidimų serialus, tai The Last of Us serialo pirmasis epizodas turėtų pasirodyti kitų metų jau sausio 15. Čia, žinok, geikas toks, kurį paleido pas HBO. Ai, čia maždaug, mes jau netyčia pasakysim. Ne, HBO programėlė atsirado tas sneak peekas, kurį išleido prieš mėnesį ar du, man atrodo, rūpjūtį. Ir dabar atsirado, čia sneak peek, apačioj pirmas epizodas sausis 15. Okay. Žinok, nepamenu, kada paskutinį kartą taip laukiau serialo. Šiaip. Man tikrai, aš tikrai tikiu, kad jie padarys kažką labai labai gerai. Falloutas dar visai man gerai atrodo ir labai visai laukia. Biošoko dar visai laukia. Bet šito labiau, jo. Jo, jeigu top trietuką reikėtų statyti, tai tikrai The Last of Us pirmoji vietoj. Nu, aš tos trietuką išvardinau, ką tik iš to trietuko, nu jo, jo. Naujas tyrimas atskleidžia, kad gameriai yra... Spėk, Rokai. Lukai, o, kaip fainai. Kaip jau. Viskas. Prašau. O, tu pažįsti Luko daug? Pažįsti nemažai iš tikrųjų Luko. Pradžiui, Tomai paskui, Lukai. Kokiegi... Šiaip ne vienu Luko, nežinau. Veiktu. Nežinau, čia populiarus vardas. Kokie 10 žmonių. Mane šiai mama norėjo Luko pavadinti, bet tada būčiau Lukas Luko Šaitis. Tai, žinai. Nu jo. Tai žodžiu. Aidas idėtis. Gameriai kokie būna? Gerai, pasakysiu, yra labiau linkę į... Agresija. Apsirijimą. Daužyti. Nacionalizmą bei seksizmą. Du nelabai geri dalykai. Bet šiaip, labai blogi dalykai. Bet aš tikrųjų. O gerai, gerai, lietuvių tarpė. Ar mes jau tokie nacionalistai esam? Nu, negali sakyti, kad lietuviai, bet čia apie gameris, kurie yra. Ar daugiau save... rasistų Lietuvoje negu nacionalistų. Na, aš apie lietuvius gameris būtent turiu minėjom kažkaip. Prisijungi CS'ą. Nu, būtent aš ir galvoju apie CS'ą. Lola. O jo. Ir
čia, kalbant apie hardcore. Ir toksik iš kart viskas wow. pasidaro labai. Nu, bet ar nacionalizmas, o seksizmas, kurioje vietoj, kad jeigu... Prisijungia pana nu. Ir ar rimtai su jie bendrauja kaip... Ir čia, ir čia, žinok, ir čia ne tik tai... Nu, ne. Ir čia ne tik CS'as gal. Ar LOL'as, Call of Duty lobby. Ajo, tai... Košmaras, absoliutus košmaras. Aš kiekvieną mačą iš karto bandau kuo greičiau spėti. Aš iš karto mute all. Jo, jo, jo pirmas dalykas, ką padarau. Nu, ten yra... Rėko, čia, kaip, NBA iš karto pauzę padarau, per rungtynėm nepasidėjus ir užmutinu. Taip lygiai, va ten mute all, kaip tu ir sakai. Ir patingai, kaip durnai padarė, va čia PlayStation'ui šiaip... Kam jie padarė tos kontrolerius, kur iš karto automatiškai yra tas mikrofonas įjungtas? Reik paspaus mygtuką, kad užmutint mikrofoną. Nu, kokia nesąmonė. Aš net pats kiek kartų buvau, matau, kad kažkodėl aš kalbu ir suprantu, kad pas mane įjungtas mikrofas tiesiog yeah, iš to. Bet jo. Nu, buvo. Tyrimas pasakė. Ten šauki, šauki. Ten va, kodėl tu šauki? Mėjot. Jo. Ir galiausiai PlayStation VR 2 išleidimas vasario 22 dieną. Žiauri šviežia naujiena. Kaina 600 eurų. Ja. Už konsolę brangiau. Ja. Šiaip jo. Taip, prasme, jo. Sony šiandien tą paskelbė. Kelias valandas iki filmavimo mum. Okay. Ir 600 eurų, $550 ir išleidimas kada? Vasario 22 dieną. Tai taip. Gan greitai, šiaip iš tikrųjų. Šiaip, žinai, pagalvoju, ar verta pinigų toks daiktas. Taip. Oculus dabar normalus kainuoja, sakykime, 500 po kainų pakelimo. Anksčiau kainavo 4. Ten 2,56 gigo versija, bet Oculus yra, sakykime, pagal specifikacijas prastesni, bet jie gali veikti be PC net, pavyzdžiui. Ja, čia kurie gėjimai. Nu, labai pliusas, nes per team buildingą tiesiog nuėmėm pievą ir žaidėm. Su Oculus. tai su PSVR specifikacijos yra žymiai tikrai aukštesnį lygio ir ten akies sekimas, visa kita tikrai fainiai. Tai kaip ir verta pinigų. Bet čia yra tik tai akiniai, kuriuos tu prijungi prie savo PlayStako. Ja, ar jie turės kokį nors išleidimo, nu, day launch'ų iš karto su to įsakiniais, kad, pavyzdžiui, išėna... Ką žaisti ant to? Jo, naujas virtualis lybės už 650 gali nusipirkti su Horizon žaidimu. Kurį VR galėsi žaisti? Jo, kurį? Pirmą ar antrą? Naujas išeina, apskritai žaidimas Horizon. Forbidden West? Kur kalbėjom, buvo naujas anonsuotas. Forbidden West? Ne, nu, atskiras. Ai, atskiras. Kur ten plauki ir ten matai, kaip dinozauras kažkoks praeina. Jo. Nu tai va, tai tą galėsi už tą pakuotę pirkti su tuo game'u jau 600 eurų kainuoja. Tai 5 eurų tas tai, žaidimas. Pagalvoju, konsolę pasiėmė už 6 PM, šitą aparatą už 6 PM, jau turi štukę 3 ir... Bet čia virtuali realybė. Bet, jo, gerai, bet... O koks yra dabar pagrindinis minusas virtualios realybės akinių? Kad nėra geimų. Nu, žinai, ta problema, kad pirmųjų PSVR geimų irgi negalėsi žaisti, nes jie nėra suderinti. Tai iš viso nėra ką žaisti. Tu galėsi žaisti, kas tik išeis, o ne kas išėjo. Tai, bet nėra ką žaisti, o tai čia, čia yra problema. Po ką tu žaisi? Nu, faina pažaisti tam tos lightsaberius, nežinau, superhot. Ką daugiau? Kad ir tą Horizoną, žinai, pažaisi, nu, tai kiek tu jį žaisi? Būtent, 2 valandas pažaisi ir viskas yra atsibos. Ir laukai 3 mėnesius vėl, kad kažką, kokią demo išleistų. Nebent jie realiai pradės pumpuot VR žaidimus, gerus, kokybiškus. Bet jie turi atskirą vos ne padalinį savo, žinai, studiją. Aš manau, kad jie turi, bet jis, gal, manau, tas padalinis nėra toks didžiulis, kad jie full on, žinai, tai darytų tokių... Tai bus God of War, kur pasiėmė paskiriu. Būtų cool, no. Bet ar tai, galbūt ateity kažkada, bet nežinau, ar dar kitais metais. Nežinau, ta prasme, man atrodo, yra to potencialo. Kainos tikrai tikėjausi gerokai mažesnės, bent 200 eurų tikrai. Jo. Yeah. Nes pradžiau už konsolę paleisti vien akinius, nu, čia jau gaunasi toks ne premium, žinai, daiktas, kuris, nu, sakykime, tas Valve, kaip jie ten, tie akinis, Index. Jo, tai tiek, kiek štukė 3 gal kainuoja vos, ne. Ulele. Nu, tai čia praktiškai su visa konsolė tiek kainuoja. Tai logiškai, mąstant, nu, daugokai. Ir be to, tikiuosi, tikrai nebus... bus įdomu pabandyti. Aš, pavyzdžiui, tikrai labai norėsiu pabandyti. Gal Game Room mums kažkaip pagelbės. Gal Sony pagelbės. Gal Sony pagelbės. O šiaip tai, ką aš norėjau pasakyti, kad dar ar bus pirkt? Arba nebus tos pačios problemos. Bet šiaip, žinokit, aš manau, kad turėtų būti, dėl to, kad vėlgi reikia turėti konsolę. Konsolės dar ne visi turi. Tai ką jau kalbėti apie tai, kad visi pirks VR'us, neturint konsolės? Ne, tai apskritai, aišku, skaičiai pardavimų bus... Bus mažesni. Tik kiek dabar PlayStation'as paskelbė, kad 25 milijonus vienetų pardavė. Tai šitų, tai jie tikisi per pirmus metus gal kokius 2 milijonus parduot. Normalu. Nu, tai absoliučiai, nu, ta prasme, visai kitokie skaičiai. Aš turbūt nepirkčiau. Bet ar bus parduotuviai?
klausimas. Aš irgi nežinau. Aš kažkaip šiek tiek abejoju, kad yra to, žinai, hype. PlayStation dabar negali, tai iš karto akinius irgi gal specialiai, žinai. Aš dar galiu irgi ne iš teksto mūsų, ne iš scenarijos. Klausimas. Tu matęs Žiedų valdovo serialą dabar, kur išėjo? Tris serijas gal. Ir? Paskui neužteko man biškai... Bet verta, neverta žiūrėti, nes aš taip kažkaip vis galvoju, mes apie tai net nešnekėjom dar. Įdomus gan serialas ir visada persikė mintis, kurie tos pinigus padėjo. Nes jis kainavo... Nesimato, nu jos ten belekė kainavo. Kosmosą visiškai absoliučiai. Keli šimtus milijonų, man atrodo. Jo, matosi, bet... Nu vis vien... Bet gal per mažai dar pažiūrėjai. Nežinau, bet nu, dabar, kaip ir fainas, kaip ir viskas ok. Yra tos, pavyzdžiui, net aš mėgstu apie tos filmo efektus daug domėtis, tai ten tų praktinių efektų yra labai daug, kas iš esmės pagerbė apskritai tą visą Žiedų valdovo, kurie labai tą daug naudojo. Yra to tokio, nėra, kad, žinai, iš bet kur ištraukta ir padarėm čia, paleidom pinigų kaliklą. Jie nuširdžiai padarė gan ir yra tų tokių lepsusų, bet tikrai nėra prastas serialas. Aš svarstau, reikėtų turbūt prisės, kada jau kitą gal savaitę, kai klausi, ką žaidė, tai sakysiu, ką žiūrėjau. Nu nežinai, gamingas biškai būna pabosta, tada perini prie žaidimų serialų. Aš tai vakar ir galvoju kažką pažaist. Lema, kažką tingi, pasiėmė pultelį, įjungi, nėra kažkas, kažką pasižiūrėt. Nu, Netflix'ą prastumė, Disney Plus prastumė, Walking Dead'us jau kaip ir pasivies, nebėra ir kur žiūrėt. Amazon Prime'o prasukau, nėra. Įsijungiau ten sandėlių karai, gerai. Tavo šešėlės. Kautės įsijungiau. Nice, nice, nice. Good one. Ačiū visą laiką mūsų kontribį visiems prenumeratoriams. Ačiū, kad kontribinat mus. Kontribinat mus. Kontribainat. Kontribainat mus, jo. Ir ačiū patys pirmieji visą laiką gaunat. Netgi šiandien turėtumėt gauti jau mūsų šiandienos turėtumėt. Laidą. Kiek mes turim šiaip kontribį prenumeratorių? 50. Tai visai normaliai, pagal žaidimų kategoriją kontribiją esam patys pirmieji, turtingiausi, galima tai pasakyti. Tai ačiū Hebra jums. Jo, iš tikrųjų tikrai didelis ačiū ir prenumeruokit ir toliau, stengsimės pateisinti jūsų lūkesčius. Ir visada rašykite kontribiją prenumeratoriai. Aš gal biškį patysinsiu, bet pasakysiu, kad kitą savaitę kontribiją prenumeratoriams turėtų būti ypatingai naudinga. O jo, jo ypatingai naudinga. Apie tai sužinosite vėliau. Yes. Kaip sigi upgrade'as bus, ne? Čia konkrečiai bus upgrade'as. Čia Transformers. Sekantį. Iron Man siūtas. Digiminizuosis. Ok, tai mūsų paskutiniai laidos daliai. Aš turiu paruošęs žaidimą, vyrai, jums. Ja, aš šiaip irgi net neįsivizuoju, ką tu parašė. Ar iš drabužių nusirenginėjimo žaisi? Ir Edgaras mum parašė pusę pirmos nakties. Jo, vyrai! Aš tai galvoju, kad bus dringėjimas kažkoks, žinai, kur bus butelis. Aš irgi Atsakykit man, koks yra didžiausias rodiklis gamingo pasaulyje, ar žaidimas yra miręs, ar jis yra gyvas? Aktyvių playerių. Playerių skaičius? Kas yra Twitch'as, man pasakykit, prašau atsakykit. Streamingo platforma. Twitch'o streamingo platformoje visą laiką galima pažiūrėti, kiek yra viewerių, kiek jo. Žmonių žiūri tam tikrą žaidimą. Dėl to mes netrukus sužaisime žaidimą pavadinimu The Dead Game Game. Šiaip galite patys sužaisti, žaiskit kartu su mumis, tiesiog galite užsidėti deadgame.com.coni.gg. Aš tiesiog pasakysiu du žaidimus ir jums tiesiog reikės pasakyti, kuris iš tų žaidimų jūsų manimų yra jau miręs. Labiau miręs. Labiau miręs. Kuris mažiau turi viewerių. Jo, kuri šiuo metu, nes čia visi šitie duomenys yra paimti šiuo metu iš Twitch'o. Žmonių, jo, kiek tas žaidimas turi žiūrovų. Ne vieną, ta prasme, streamerį, bet bendrai paėmus. Nu tai kaip pavyzdys. Aš noriu, kad mūsų streakas, tai yra kiek mes teisingai atsakysim, būtų bent 10. Nu nes tipo visi 3. O kiek iš viso bus klausimų? Kiek realiai patys galim tiesiog? Bent 10 turim pasiekti. Čia jeigu jau nepasieksim, liūdna. Pirmasis raundas. Gerai. Robloxai prieš FIFA 23 metų. Kaip jums atrodo, kuris žaidimas turi mažiau FIFA žiūrovų Twitch'e? FIFA. Robloxas yra number one ten. Sakai, aš tai kaip sakyčiau, kad... Robloxas, seniai, kiek vaikų atsakymą. Žiūri, tai čia yra protu nesuvokiama. Tu galvoji, mano trijų metų pusėserė žaidžia Robloxą. Aš nekalbu apie tai, kad jinai gal žiūri, bet... Bet FIFA nesineišėjo. Metų žaidžia. Taip. Bet FIFA nesineišėjo. Tu neprimeti. Reikia dukro mokinti. Tu neprimeti. Aš galiu dar trumpai irgi pasakyti. Aš labai nustebau, kai pamačiau, kad mano pusėserė žaidė su planšetiniu kompu Robloxą. Ir kaip tik tuo metu Squid Game buvo išėjęs. Ir aš su teta šnekuosi, žinai, sakau, va, čia žiūrėjau serialą, žiauri geras ten, kur ten... Bet ten žiauriai, sakau, žudo žmonės. Ir tuo metu, žinai, girdžiu per planšetę. Red light, green light, aš toks. Ir paskui, puf, ir aš taip...
Baigtų salt. Ir ten Roblox'e žaidžia tą Squid Game modą, žinai, kur ten realiai žudo. Wow, bo. Tai jūs norite sakyti, kad FIFA 23 turi mažiau šiuo metu viewerį Twitch'e negu Roblox'e. Ta prasme, aš Xbox'e turiu įsidiegęs Roblox'e, bet neturiu FIFA's. Okay? Aš manau, kad taip. Gerai, renkamės FIFA. Ir jis negyvas? Aš netą paspaudžiu, bet jūs... Ne, jo, jūs visi klydot labai. Šiuo metu Roblox'as turi 8000 žiūrovų, FIFA turi 70,000. Bet gal, žinai, atmetėm tą faktą, kad FIFA sakiau, ką tik išėjo. Aš sakiau, kad FIFA visai neseniai išėjo. 8000 prie 70,000, tai bet streiką prašau, nėra. Nulis. Ką? Nebuvo, nieko dar taškų nebuvo, tai nulis. Bet prašau pasitempti. Dabar nusirenk džemperį. Šitas turėtų būti truputėlį sunkesnis. ASMR kategorija, ten kur taip šneka visi. Ir žaidė... ASMR. Nežinau. Kur ten mergos šneka, taip, kur ten visi... Labai tyliai šneka, jo. Arba žaidimas Cycle. Cycle Frontier? Ne, tiesiog Cycle. Nežinau, kiek matysis per kameras. Ne, ASMR tikrai turi daugiau. Tikriausiai turėtų ASMR, jeigu tam pavau yra... Gerai, miręs labiau yra Cycle, jo. Mes esam absoliučiai... Teisus. Neteisus. Žaidimas tu Cycle... Tu man atrodo, kad tu netaip supranti žaidimą. Ne, nu rimtai, žiūrėk. Žaidimas Cycle turi 21,000 žiūrovų šiuo metu, ASMR turi kaip kategorija 18,000. Kas ten per žaidimas? I guess populiarus, nes 21,000 žmonių šiuo metu žiūri. Fainos, vakare ASMR būna 100,000, žinai, kur įjungia streamą, kai nors ten žinai. Ir mėgoja, žinai, mikrofoną pasidarė. Čia netinkamą laiko mes žiūrime dabar. Gal, gali kokiu nors lengvesniu čia raundu būt. Davai, varyk. Pabandom met vieną. Vo, šitą tikrai sakysim. Simsai ketvirti ar Rastas? Rastas? Kuris žaidimas turi mažiau žiūrovų šiuo metu? Mažiau Simsai? Jo, mažiau Simsai. Aš tą irgi. Simsus mano, turi daugiau. Jo, aš irgi manau, kad Simsus mažiau žiūri. Ir mes esam pirmi. Taip, Simsų žiūri 8000 žmonių, o Rasta 19000. Atsiprašau, 13000. Nu, Rastas online. Šiaip multiplėje reikia daugiau gauti. Nėra didelio skirtumo, 4000. Fall Guys prieš Zomboid, Project Zomboid. Kažkas su zombiais. Kas yra Zomboid? Aš girdėjęs irgi, bet... Raidės. O Fall Guys... Nu čia tas su... Aš žinau, aš jiems pleisteko žodžiu. Ne, aš manau, kad Zomboid tikrai yra labiau miręs. Kad Zomboidą tikrai mažiau žiūri žmonių. Aš šaunu Zomboidą, jo, kai jo daugiau dabar žaidžia. Kad Zomboidas yra populiaresnis negu Fall Guys. Kai tu turi pavadinimą Zomboid, ar tavęs gali nežiūrėti? Net mūsų operatorius pradėjo žiūrėti realiai. Man atrodo vardas daug kalėmė ir tikrai Zomboidą bus, nu blemba, Zomboid, ta prasme, God of War'o net fanai jį žiūri, Zomboid. Tai mes sakom, kad Fall Guys žiūri mažiau žmonių. Ja, aš irgi taip sakyčiau. Ir mes esam... Jo, jūs esat visiškai puikiai teisūs. Nes boy... Nes rimtai, Fall Guys yra 6000, o Zomboidą beveik 10000 šimtų žiūri. Šunuoliai, 2-0 jau, jo. Labai. Gerai, laikom iki 10. Čia dabar, kuo prastesnis atrodantis game'as, to jis daugiau viewerio turi. Čia reikia pagalvot. Resident Evil 2. Remake'as ar... Originalas. Prieš naują Call of Duty Modern Warfare 2. Rimtai reikia galvot. Rimtai. Gal pagalvokit, gal Resident Evil? Aš sakyčiau, ne, Resident Evil gal mažiau žiūri. 100%. Resident Evil mažiau ir mes esam absoliučiai... Nors, žinok, skirtumas nėra toks didžiulis. Resident Evil 2 šiuo metu žiūri beveik 6000 žmonių, o Call of Duty nauja 12000. Negali būti. Call of Duty, čia, gal tai sena, gal čia 2017 metų. Ne, naujas Call of Duty Modern Warfare 2. Va. Nu jo. Geras. Kažkaip... Bet teisingai atsakėm, tai yra svarbiausia. Kol kas mūsų strikas yra 3 Lost Ark prieš Dota 2. Dota 2 100% daugiau žiūri. Dota 2 tikrai daugiau žiūri. Lostarko, nes ten jau yra ypatingai gėjimas, Rusija, atrodo... Kinija, Azija. Da, jeigu, jo. Jeigu kas čempionatas, jis 100 gabalų. Dota 2 visą laiką ketvirtoj... Gali nesakėt laptopams. Top 5 būna Twitch'o. Lostarko žiūri 15,000 žmonių, Dota 2 žiūri 46,000. Tai DCS, tada išspaus, tai iš viso ten bus. Mario Party Superstars prieš Brotato. Bro! Tai toks bro, indie, labai gerai skam. Indie žaidimas panašus į Binding of Isaac prieš Mario Party. Sakyčiau, Brotato žiūri, daugiau žiūri. Aš kaip tik sakyčiau, kad Mario Party gal daugiau žiūri. Niekas nežiūri, tai Nintendo. Bet aš ir galvoju, kad Mario daugiau žiūri, nes turbūt nu, koks geras streamas jungtas, kur ten Hebra tūsinasi, žinai, jo, tiesiog fun, entertaining. Kartu, jo. O kas yra Brotato? Aš žinok, gerai, 2-1 mes laimim. Bet aš kitą kartą galiu pasirinkti ir nepritarti ir visiems man bus. Pala, 4 dabar yra kol kas. Jo, tu žiūrėk, tai imam, kad Brotato žiūri mažiau. Aš irgi taip galvoju. Aš tai už Mario kad mažiau.
Sigitas Batizas. Bu. Ar labai neskanu burnoj? Brotato žiūri 22 tūkstančiai, o Super Mario Party Superstars 10 tūkstančiai. O kas yra Brotato? Brotato, netaip tari. Brotato. Ok, nu pereikim prie tų gigantų Twitch'o. Valorantas prieš CS Global Offensive. Jeigu kas trikas vėl nuo nulio nusimušė pas mus. Šiaip CS'ą, manau, daugiau žiūri. Negu Valorantą ar tikrai? Aš sakyčiau Valorantą, daugiau žiūri. Tai man reikia nuspręsti, ne dabar? Ne, aš turiu nuspręsti. Kodėl tu? Nes aš praeitam buvau teisus. Na gerai, spręsk. Aš sakyčiau, kad CS žiūri. Hebra, dabar parašot komentarą, nes žinodami rezultato. Pažiūrėsit, ar atspėjot. Jo. Nežinau. Nes čia, ta prasme, nu... Spausk ant Valorant. Kad mažiau? Kad Valorantą žiūri mažiau negu CS'ą. Mm-hmm. Aš iki šiandien neklausyk, čia... Ta... Ne, man žino, kad reikia atrodo, kad CS'as vis tiek yra CS'as. Jis visą gyvenimą laikys savo. Jis čia tas velniukas, aš sangeliukas ant peties. Velniukas laimės. Aš paspaudžiau, kad ant Valoranto žiūri mažiau ir mes esam labai neteisūs. CS'as žiūri 46 tūkstančių, Valorantas 100 tūkstančių. Turnyras vyksta kažkoks. Tiksliai, galiu pasakyti, turnyras. Dėl to aš ir sakiau. Bet visi normalūs e-sporto žaidėjai žaidžia CS'ą. Ir dabar mane už tai dabar sudegins. Nu, bet dabar smė... Lengvesnis. Overwatch'os antras prieš art žaidimą. Ai, bet čia yra kategorija. Twitch'o. Tai ir nėra to mūsų kaip... Bet Overwatch'as šiaip nieks jo nežiūri iš viso. Žiūri, geras jisai. Sakyčiau, bet art Overwatch'as neturi daugiau žiūrovų negu 10 gabalų. Ai, bet aš sakyčiau, manau, kad aš sakyčiau, kad Overwatch'ą labiau žiūri negu art kategoriją. Aš sakyčiau, artą labiau žiūri. Aha, aš irgi artą. Spręskit, spaudžiam, kad Overwatch'ą žiūri mažiau. Kaip, oh my god! Vis klausykit manęs. Tu baig stalą daužyti. Čia jau čia galima, sakė, su nuais mikrofais daužyti. Artą žiūri 13 tūkstančių, Overwatch'ą žiūri 470 tūkstančių žmonių. Pusę milijoną beveik. Aš sakiau, kad jis nepopuliarus. Turnyrą žiūri vėl kažkokį. Čia realiai šitas žaidimas parodo, kad mes visiškai nieko nesuprantam, kas vyksta šiuo metu gamingo pasaulyje. Kas populiaru, kas ne. Jo. Special events kategorija prieš žaidimą All Beyond Online. Ne, bet džiek, biškiai, sorry, niftėmų. Bet va dabar rodo, kad Call of Duty Modern Warfare, kur tada, sakytin, 15 tūkstančių ir kiek, rodo 136 tūkstančiai žiūrovų dabar. O gal populiariausia viena? 21 tūkstantis. Populiariausias. Nežinau, iš kažkas įdominės principas. Sorry. Man atrodo, randomina skaičius ten. Overwatch'o dabar žiūri 104 štukos. Nu, gal čia savaitės. Gerai, bet neįdomu. Šiaip vis tiek žiūrim ten. Ačiū, kad sugadinai žaidimą, Roka. Tai va čia ir baigiam laidą. Ačiū, kad buvot kartu su mumis. Tai, galit pasakyti dar kažką, tai... Laidą galit matyti mūsų trečiadienis Contribi, tada ketvirtadienis Power Hit Radio 7 valandą, ketvirtadienis 7 valandą Power'io YouTube'e, Facebook'e. Entuziazmo. 5 valandą žaidimo balso YouTube'e. Už tai pinigus gi moka. Ir žaidėjų balso Facebook'o grupėje irgi užsukite, ten daug gamingo naujienų. Jo, būtinai žaidėjų balso grupėje. Kažkaip mažiau auga, hebra, prisijunkit. Ir šiaip subscribe. Kiek galima, ta prasme, rimtai, kas antras nesubscribe, nes, ta prasme, mes atiduodam. Kas antras? Jo, išeini į gatvę ir čia dalini, žinai. Jeigu jums pasirodė, kad ši laida šiek tiek yra trumpesnė, negu turėjo būti, aš irgi būčiau norėjęs ilgiau pažaisti, bet dėkuokit Rokui Lukošaičiui. Lukošaičiui, tai. Ačiū, kad buvot kartu, viso gero. Na ką, iki. Čiau.